Kur skubu mano siela? Klausia mane dažnai. Kur tu skubi gyventi? Man 44. Ir aš neturiu laiko žaidimams. Aš neturiu laiko tingiems žmonėms, nuobodiems žmonėms, žmonėms, kurie nori kritikuoti, kurie nori griauti. Aš neturiu laiko beprasmiam pokalbėm, aš neturiu laiko neįdomiems filmams, neturiu laiko neskaniam vynui, aš neturiu laiko nemylimiems žmonėms, aš neturiu laiko konferencijom, beprasmybėm, YouTube'ui, kur rodo kažkokias nesąmonės, aš neturiu laiko žaidimam. Reikia dar daug nuveikti, nes laikas, kurį mes turime, yra ribotas. Mes visi atsidursime tam pat. Ir tų malonių, gerų saldainių, kurios tu gauni nuo gyvenimo, jų mažėja, dėžė mažėja. Todėl gyveni efektyviau, gyveni kalbi lakoniškai, gyveni efektyviai, darai tik tai, kas patinka ir veža ir nori patirti nirvaną susidardama su savimi. Nori suspėti viską. Nes sėkmė tai turėtų būti žodžio neatsekasi, o spėti. Todėl, kad iš tikrųjų norisi suspėti viską, padaryti viską, ko trokšta viduj. Ir aš žinau, kad tie, kas mane žiūri, jūs irgi tokie. Bet jūs bijot, nes jūs vieni. O jūs ne vieni. Yra tokių. Ir jeigu jūs pradėsite filtruoti, jūs suprasite, kiek yra žmonių tokių kaip jūs. Todėl neturiu laiko tam, kas nemano. Ir visą laiką ir save atsidodo tik tam, kas mane veža, kas man patinka ir tai, kas mane veda tenai. Būtent tai susitarimas su savimi. Ta balansa, kada atitinka tai, ką aš pasiekęs, tai, ką aš darau, atitinka mano vidinius norus.